Sveiki! Šiandien mūsų laidoje ypatingai retas svečias Lietuvos ir Lenkijos keliuose. Dievų Matys. Pasižiūrėkit. Dievų Matys atrodo mašina legenda. Daugelis apie ją girdėjęs, nieks nematė savo akimis. Ogi štai mums pavyko gauti nuo kolekcionerio automobilį, kuris yra pervažiavęs tik 88 tūkstančius. Aišku, matomai yra čia, kad tai yra miesto automobilis dėl savo mažų gabaritų ir išmerų. Pirmas mažas gabaritas šioje mašinoje yra kuriškai mažas variklis. 0,8 pieno pakuotė turi 1 litrą. Ganėtinai juokinga. Kad ir tai yra miesto mašina, tai savo sportiškumą turi. Va, pademonstruosiu, kaip įmasi nuo nulio. Neblogai, ar ne? Penki bėgiai, dievų matys, yra daug per daug. Trys. Tai viskas, ko jam reikėtų. Su penkiais bėgiais jis toks mulavotas, k***va biški. Life is life. Na, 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 na. Ką daryt? Jei tavęs nemyli nieks, o tu taip visus myli. Ką daryt? Jei tu dirbęs per dieną, vėl vargšas esi. Lik ausų gali šypsotis, net merginos nemylės. Jei turi čigono širdį, niekas rankos neišties. Suradau sprendimą gerą, neliūdėti niekada. Į rankas imu gitarą ir sau švilpauju. La la la. Labą dieną, su jumis laida. Temp gyvca. Ši laida yra žvejams skirta ir šiandien žvejošim vieno kranto. Ir turim va meškerą. Paprastą meškerą. Ir mūsų masalas bus kukurūzo galvokės. Turim kukurūzų puškotę. Masalas. Užmauname ant kibirkštėlio ir einame. Žiūrim, kaip gylis ar... Ar gerai, ar ne gerai? Gerai, einam. Tyliai, tyliai. Neišgirstų žodės.